Žydai tiki, kad jeigu ištikimai laikomasi Dievo duoto įstatymo, tai tada Dievas laimina, tau sekasi, esi turtingas, esi apsaugotas nuo nelaimių. Ir priešingai, jeigu esi nedoras, apleidęs Mozės įstatymą, Dievo įsakus, tai tave nuolat kamuoja nelaimės. Kitaip tariant, žydai tiki, kad Dievas baudžia. Ir šiandienos Evangelijoje matome sukrėstus žydus. Dėl ko? Mat nekaltai nužudyti žmonės, ar tie, ant kurių užvirto bokštas, neatrodė kaip tie, kurie nesilaiko įstatymų. Kodėl Dievas juos nubaudė? Kodėl jiems taip nepasisekė? Jėzus pas jį atėjusių žydų neguodžia. Nesima aiškinti kančios ar blogio problemus, bet priešingai. Dar užberia druskos ant žaizdos, įspėdamas. Atsiverskite, nes ir jums, ir jiems nutiks tas pats, jūs pražūsite, jei neatsiversite. Nesvarbu, ar laikotės, ar nesilaikote Mozės įstatymų. Atsiversti kam? Gerajai Jėzaus naujienai, Mesijui, su kuriuo dabar šnekamasi. Atsiversti tai reiškia įtikėti, priimti gyvą į Dievą, o ne tik įstatymų rinkinį ar doktrinos raidą. Jeigu atidžiau pažvelgsime į save, pastebėsime, kad kartais ir mes mąstome kaip anie žydai. Kartais viršų paima tik formalus religinių apeigų, pareigų atlikimas. Kaip įprastai sakoma, savęs ar savo vaikų sutvarkymas, prileidžiant juos būtiniausių sakramentų. O toliau lieka apsilankimas bažnyčioje švenčių metu, taip ir neatrandant gyvo tikėjimo praktikos kasdienybėje, neatrandant Dievo tarp švenčių ir už bažnyčios sienų pasaulyje. Apaštalas Paulius mus perspėja, kad formalus įstatymo laikymasis nenuteisina. Mus nuteisina ir padeda pasiekti amžinybę vien tikėjimas ir tikėjimo darbai. Todėl figmedžio įvaizdis čia labai tinkamas. Tas gražus, sulapojęs, didelis figmedis yra tarytum žmogus, neblogas žmogus, kuris laikosi įstatymų, bet neturi vaisių, neturi tikėjimo ir iš jo kylančių tikėjimo darbų. Evangelijoje mes mokomi, kad krikščioniui nepakanka būti tik neblogu, nieko nevogti, nepameluoti, nenužudyti. Krikščionis kviečiamas eiti ne tik 10 Dievo įsakymų keliu, bet taip pat ir palaiminimų keliu, tikėjimo darbų keliu, būti taikdariu, būti gailestinguoju, tyra širdžiu, romiuoju, netgi persekiojamuoju. Palyginimas apie figmedį mums primena tą svarbiausią mūsų visų akimirką, kai stosimės prieš Dievą. Tą dieną Dievas mus vertins pagal meilės taisyklę, pagal tai, kiek talentų padauginome, pagal tai, kiek gailestingi buvome kitiems, kiek dvasinių vaisių subrandinome gerais darbais. Viešpačiui labiau rūpės ne blogis, kurį padarėme, nors tai bus irgi svarbu, bet gėris, kurio neįgyvendinome. Ir ši žinia yra sukrečianti, atverčianti. Jis skatina pasitempti. Kai gyvename didžiojo abejingumo, drungnumo savo bei kitų dvasiai laikais. Bet Dievas yra gailestingas. Kristus mums duoda laiko ir gausių malonių. Jis yra tas sodininkas, kuris užtaria mus prieš tėvą, sodo, kuriame augame šeimininką. Jis pasiruošęs išpurenti, apvalyti ir patręšti mūsų širdies žemę, ypač per šią gavėnę, kad taptume vaisingais figmedžiais. Kad šeimininkui nereikėtų sakyti, aš atinu ieškoti šio figmedžio vaisių ir vis nerandu. Nukirsk jį, kam dar žemę alina. Atsiverskime. Įsileiskime gyvą į Kristų į savo širdį. Priimkime visą Evangelijos žinę, kad jis mus perkeistų, padarytų vaisingus ir laimingus. Amen.